reiškia viena pensininkė, kuriai vokiečiai susprogdino namą, jos tėvo namą 41 metais. Ir kadangi ji yra, buvo Sovietų Sąjungos piliečiai, jinai ir jos tėvas, Sovietų Sąjunga, tai yra Chruščiovas, nuo visų Sovietų Sąjungos piliečių atleido Vokietijai tai, ką Vokietija padarė, tai prasme tą va, turto sunaikinimą. Tai vat suprantat, valstybė Chruščiovo rankomis atsisakė teisių į sunaikinto turto atlyginimą, reiškia, vat visų savo piliečių teisių į turto atlyginimą. Tai vat klausimas yra, a kaip taip įvyko, vat namą susprogdino vokiečiai šitos pensininkės ir jos tėvo namą, o kodėl teisės į kompensaciją atsisakė Chruščiovas? Vat, vat prie ko čia, tai, taigi yra valstybė, o jie yra žmonės, kurie nerinko to Chruščiovo, nepažįsta to Chruščiovo, bet Chruščiovas paėmė ir atsisakė. Ir taip, tai vat kai jūs sakot, kad žmogus yra šito juridinio asmens nuosavybė, tai va taip vat ir yra. Vat Chruščiovas paėmė ir viskas ir pasakė, kad reiškia visi piliečiai Sovietų Sąjungos atsisako žalos už susprogdintą turtą. Stalinas, aišku, taip neatsisakytų, bet po Stalino mirties vat Chruščiovui šovė į galvą, kad reikia atsisakyti. Tai be abejo, tai jok, jeigu žmogus nėra valstybės nuosavybė, tai kaip valstybė gali atsisakyti jo turto, jo pinigų už jį patį? Ir po to tas pats pasireiškia ir su visais tais pasais, nes valstybė už tave sprendžia išduot tau pasą ar neišduot, už kiek pinigų išduot. Po to sprendžia, kur tu gali su tuo pasu keliauti ir kur tu negali su tuo pasu keliauti. Tai valstybė sprendžia. O kodėl valstybė turėtų už mane tai spręsti? Va tokius dalykus. Tai čia, aišku, čia yra labai gili tema, tik tai Lietuvos visuomenė yra per durna. Nu, aš turiu omeny 3 milijonus, aš turiu omeny ne jūs, ne tūkstantį jūsų narių, bet tuos 3 milijonus, kad jiem nedaeina tas dalykas. Bet ateity tai būtinai daeis. Aš tikiu, kad ateity šitas klausimas bus išspręstas ir viskas bus labai gerai. Tai kad labai daug tokių yra sprendimų, reiškia pavyzdžių. Pavyzdžiui, vat lietuvius ištrėmė į Sibirą. Tai valstybė, juridinis asmo, Sovietų Sąjunga nutarė, kad vat šitie vat lietuviai turi gyventi Sibire. Ir viskas, pasodino visus į vagonus, į traukinį ir viskas, visi važiuoja į Sibirą. Hitlerio valstybė nutarė, kad žydus reikia visus sušaudyti. Ir paėmė visus, pradėjo šaudyti. O su Lietuva, tai vat irgi nesuprasi. O kas bus, jeigu kažkas pasikeis? O tai, kad pasikeis, tai visą laiką kažkas keičiasi ir šiandien yra taip, o rytoj Lietuvos valstybė paims ir kažką kitą nutars, nu, tokio, kas tau visiškai nepatiks. Ir tu turėsi paklūst dėl to, kad tu pilietis šitos valstybės.